džiaugiamės pergalę, laimėjom prieš stiprią agresyvę komandą. Ir kaip išnekėjom tos augutinės prieš tai, kad reikėtų su pirma važiavo šiekautus 40 minučių, tas ir įvyko. Džiaugiamės pergalę, gal nesidžiaugiam, kad tiek daug taškų praleidom, bet aišku, pergalė yra pergalė. Greitas puolimas varžovų, puolime net kovoti kamuoliai leido jiems sėkmingai būti rungtynėse ir netoli pergalės. Tai šitos dalykus reikėtų patiesti prieš sekančias rungtynės, na, o šiaip, na, vėl šiame metu ir įdomus, kad visos komandos apylygės ir džiaugiamės iškovojus rungtų tašką išvyką. Daug žaidėjų gynyboje dirbo prieš Brauną. Kas jūsų nuomonė geriausiai tą darbą atliko? Ar visi netliko taip, kaip jūs norėjot? Atrodė, kad neblogai, gal ir Mikalauskas neblogai tvarkėsi, po to buvom pasirinkę vieną planą prieš Brauną. Pirmą autorą eiti per apačią, bet jos pradėjo nesiteisinti, jisai primėtė daug dvitaškų, tada reikėjo keisti planą. Na ir jisai jau kai pagavo ritmą, tada jau buvo dar sunkiau. Na, turbūt niekas neįvykdė, jeigu pelnė 26 taškus. Tie varžovo pabaigoje atsigavoti kamuoliai puolime, tai buvo jūs komandos aukštaūgių kažkokios klaidos, ar, na, nežinau, Dimša labiau patyręs laimėti dvikovas prieš jaunesnį Masiulį? Aukštaūgių, jeigu pamenat, pirmą atveju tai Laimonas Kisėlis eina padėti atverti kamuolį Gyčiui Masiuliui, tuo tarpu kai jis turi atverti metantį Dimšą, Dimša pasiima kamuolį kitoj situacijoje, paprasčiausiai Gytis Masiulis. Ko šią dar reikia šiek tiek valgyti, kad nenustumtų stipresni žaidėjai. Bet mačio pabaigoje be Galdiko žaidėte? Žaidėme be Galdiko, nes labai gerai įsivažiavo Grantas ir nesinorėjo, kaip sakant, nesinorėjo keisti Grantą. Pats esat treniravęs Egidijų Dimšą, nustebino toks jo galingas šiandien? Jisai šį sezoną gerai atrodo ir iš vis žaidžia prieš savo buvusią komandą, buvusį trenerį. Visada žaidėjams yra papildoma motyvacija ir aš kiek jį atsimenu po to, tai prieš mano komandas tada žaidžia su dviguba energija. Bet džiaugiuosi iš jį, žaidžia kitas komandas. I think that was a good game. We didn't do defensive part of the job in the first half. We didn't get as tough as we were supposed to be. Let them to get some shots. They also made some tough shots. Second half we did better job, unfortunately for us, when we had to do something, didn't go our way. We missed free throws, we didn't box out, also that last out of bounds play was not executed the way how we wanted to. They used that and they won. Coach, 91 point for your team. We got used that Dzūkija was a more defensive team in the previous season, but this game shows that your team can be very efficient on the offense. Do you think that your team can maintain this kind of pace in the offense during the upcoming games? Again, I say we lost because of our defense. We in second half is much better defense than first half. I hope that we will get this, but we were shooting today really great threes, especially first half. We were really making that threes. It is sometimes you make these threes, sometimes you miss the threes, but what has to be always there is defense. And unfortunately, or we just didn't do what we were supposed to do in defense in the first half. Is your team very dependent on good game of Kendrick Brown, or you think other players can also be the leaders from the guard position? Today he was for sure the key player out of our guards, but I think that also others can do some good things. So I just hope that we will not depend so much on one player, because that's not always good.